L'esperienza però ci dice che sono tanti i peccati contro l'unità. E non pensiamo solo agli scismi. Gyvenimo patirtis vis dėlto liudija, kad yra labai daug nuodėmių prieš vienybę. Pagalvokime ne tik apie schizmas, bet ir apie nevienybę mūsų bendruomenėse, apie parapines nuodėmes. Mūsų parapijas, pašauktas būti bendrystės ir dalyjimosi vietomis, dažnai drasko pavydai ir antipatijos. Čia pat ir apkalbos. Kiek daug tuščių kalbų mūsų parapijose. Sono tristemente segnate da invidie, gelosie, antipatie. E le chiacchiere sono a mano di tutti, eh? Quanto si chiacchiera nelle parrocchie. Trečiadienio bendrosios audiencijos dalyviams popiežius Pranciškus kalbėjo apie bažnyčios vienybę ir šventumą. Popiežius aiškino, kad krikščionių nesantaika yra viena rimčiausių nuodėmių, tai velnio darbas. Tai jis skaldo, gadina santykius, sėja iš ankstinius nusistatymus. Dievas nori, kad brandintume sugebėjimą priimti kitus, atleisti ir mylėti, kad būtume vis labiau panašus į jį, kuris yra bendrystė ir meilė. Popiežius ragino rimtai patikrinti savo sąžinės ir suprasti, jog tuomet, kai veržiamės į pirmas vietas, kai į centrą pastatome save pačius, savo ambicijas, savo pažiūras, kai teisiame kitus, kai žiūrime į mūsų brolių trūkumus, o ne privalumus, kai daugiau dėmesio skiriame tam, kas skaldo, o ne kas vienyje, mes nesielgiame kaip tikri krikščionys.